Na ką, su jumis sveikinasi LTU Republic ir šiandieną yra labai geras vakaras, nes šiandien gausiu nemokamai pavalgyti. Kaip jau žinote, mes su Dovidu žaidėme Rocket League iš Hesburgerio ir aš vėl važiuoju į Hesburgerį pasiimti Dovido, kuris šiandien man statys prizą. Kaip viskas buvo, galite dabar pamatyti savo ekranuose ir iki to laiko susitiksime jau su Dovidu. Žiūrėkit ir iki greito. Wow. Hey, come on! Bled, nereikėjo skristi. Svarbiausia yra išlaukti. Come on! Ne! Ne! Gerai, padus. Gagana. Ateina. Aušmedis. Kur grybauji? Kur grybauji? A kur grybauji? A kur grybauji? A kur nugrybavai? Žiūrėkit, palaukit, išgazinsiu šį. Labas vakaras, grybėmi žiūrovai. Biški peršykai. Mes susirinkome į antrą sezoną ir aš statau šiandien. Prisigandai, biški? Blen, iš nieko. Aro, watch out. Ir mes šiandien turime Hezo antrą vlogą, antrą sezoną, kaip ir Dovidas ir minėjo. Mes važiuojam mane valgydinti ir ar važiuojam į tą patį Hezo, ar bandom kažką naują. Į tą patį Hezo. Gal paklausim žiūrovų? Paklausim žiūrovų, kur važiuojam, į tą patį Hezo. Važiuojam. Davai. Muzikos per traukėlę. Ir avarija, karočia. Negrasim. Ui, ble, čia posikį reikia rodyti. Nu, kuisnim, kaip duodas dėl savo. Ir kur mes važiuojam? Į tą patį. Ir mes važiuojam čia. Į tą patį. Žiūrėk, gal tas pats dar parkingo bus spotas. Ką jie čia daro su tais kamuoliais, žiūrėk? Sportuoja. Bomžai sportuoja. Sportininkai prie estrados. O žiūrėk, prie bimbo pastatysim. Sportininkai sportuoja. Ta pačia vieta? Nu, ten buvo biški į kraštą, bet eilė ta pat. Karapikas čia buvo biški. Ir tai yra Hesburgeris. Promotas, vėl free promotas, bet šiais metais šeriautas. Šitas jau šiais metais geresnis šeriautas negu praeitais. Nes dabar mes turime jau 23 tūkstančių subscriberių vietoj 13 tūkstančių. Ne, tas turėjom gal tik 5 kokius. Kui znai. Another one. Tai kas buvo? Ir žinai, kas buvo, kas su tais džinsais aš turiu varyt rytoj. Parodik. Tiesau iš šitą. Viškiai kablį dėjai. Ką šiandien? Kėlė. Aš nežinau, ką. Viską. Viską. Dovidai, klausy. Nu, sakyk, listo. Cheeseburgeris. Taip. Ištienos muštinis. Prie čiomčiotas cheeseburgeris nebuvo. Labai. Cheeseburgeris, ištenas muštinis, Hesburgerio mėsainis, bulvytas su agurkiniu padažu, didelis kolas ir ledų. Tai bet kompleksas vienas turi galbūt. Gali kompleksą vieną paimti. Tai vieną kompleksą. Ir paskui išsirinks. Nu, davai. Ir? Agurkinis padažas. Ir agurkinis padažas. Kokį drinką? Kolą. Pavyzdžiui. Išliekam prie tradicijų. Yes, transactions completed. Sėdi kaip vaučiotos. Na ką, prašau, ką mes turime šiandien? Mes turime didelę kolą, mes turime pasikeitusi vištieną sumuštinį. Praeitais metais buvo pailga, šiandien jis yra jau apalus. Vistienos mūstynės. Vistienos? Surainės. Į Hesburgerio mėsainės. Į didelis bulvyčių. Ir special guestas. Padažas nebuvo gurkinio. Tai... Permetė mumis. Tai turėjom kažko pakeisti. Į Dovido kompleksas vištienos. Į mažą kolą. Į vištienos sumuštynės. Į mažas bulvyčių. Į cheeseburgeris. Ir pepper. Į... Salt and pepper. Žiūrėjau, kur sol. Pragė. Nu, ir pirmą kasniuką. Davai. Žiūrovam pirmą kasnelį. Ir pirmą sipą.
drinko. Padarykim. Nuo ko pradedam? Nuo ko pradėtum? Pala. Ar išliekam prie tradicinės? Pala, užsimerk. Užsimerk dabar. Tradicijos keičiasi. Dabar užsimerkiam ir aš iš... apkeisiu, kad tu padėsi ranką ir kur bus tenai. Nu va, maždaug taip. Gerai, parodom žiūrovam, kas kur yra. Ir dabar pridėk ranką, nu taip per vidurį, jo, jo. Taip nestipriai, nes tada bus pysti. O, original cheeseburgeris. Taip ir norėjau, nenorėjau nuo to big ass pradėti. Taip ir norėjau, reikia su cheeseburgeriu dasimušti. Sašugys. Nu ir pirmą kasnelį. Žinai... ir dar tas atsvedas, kurio čia liko. Nu, jeigu nuo cheeseburger pradėjai, ir visą galiu suvalgyti dėl žiūrovų. Nu, davai greičiau valgyti, aš ir noriu. Speed, davai. Per kiek? Vienas surys, po to jau nebetilps daugiau. Vsio, laikas. Nieko nesuvalgai, man statai. Reikėjo česnakinį pasidipinti, bet kadangi tu toks kiaulė esi. Ar jį? Sako, čia Sabonio viešbutis, pas mus tokių jį. Na kągi, pirmas sumuštinis. One down, two to go. Na kągi, ir finišas jau beveik. Liko tik bulvytės, pažiūrėk, kaip Karolis valgo. Iki dugno valgo. Ne tai, kai duodas ten, cheeseburgerį nesuvalgiu, man dabar tau reikia statyti. Nieko aš nestatysiu, aš viską surysiu. Aš pasigailėjau vaiko, nes vaikas buvo nepavalgęs, ble. Aš ir pasigailėjau, žiūrėk, tu dar cheeseburgerį nesuvalgiu, aš jau tris padariau smušinis. Tai va, irgi finalinį cheeseburgerį. Toks biškį priėdęs. Ir review va padarysim. Aha. Cheeseburgerį. Na. Atidaroma. Nu, supakuota yra, ką žinau, galėtų geriau, nes šio kuiznajų supinėti, kažką nesąmonės daryti. Ir matome, jau yra kečupas. Čia yra negerai, yra labai negerai, blėt. Taip pat. O kągi mes čia matome, agurkinį padažą. Ir čia yra biškį paprikos, man atrodo. Ir, nu, toks... čizas, žinai, paprastas galim parduotuvėje nusipirkti, bet aš nežinau, kažkaip jie skaniai padaro. Ir viskas. Ir yra viskas, daugiau ne. Ir kodėl šitas cheeseburgeris yra geriau nei McDonald's cheeseburgeris? Dėl vieno ingrediento. Agurkinio padažo? Būtent. Ir šiaip mėsas visi. Taip. Geras. Statybos. Lažybos. Geras cheeseburgeris. Statybos. Lažybos. A, girdi? Geras. Ką čia, blėt, pas tevelį? O Jėzus Marija. Koks baisus. Gerai, valgyk, mažutį. Apleidžiam cheeseburgerio patalpas ir važiuojam atsisveikinti su Davy, kuris rytoj išskrenda atgal į Angliją, į Londoną. Aš dar liksiu Lietuvoje 18 dienų. Greit praeis tavo 18 dienų. Dūs. Akagi. Ir tai... Tai yra vlogo pabaiga, cheeseburgerio pabaiga ir Dovido Lietuvoj pabaiga yra. Visio, užbaigiam šias atostogas zaibys. Dovidas užbaigia, aš dar tesiu 18 dienų prieš akį. Tesiu, bet jau nebebus tokių žiaurių pramogų. Bus tik tai tūsai. Bus tik tai tokie mini. Tūsai. Mini. Ir montavimas video. Ir video montavimas. Nu ir ką. Tai, draugai, ačiū, kad žiūrėjote šį mūsų vlogą. Jis buvo LTV Republic ir Dovy. Antras cheeseburgerio sezonas baigtas, laimėjau aš. Trečią pamatysite kitą vasarą, tikėkime. Kitą vasarą, bus, jeigu priminsite. Spauskit like, prenumeruokit, sekit Facebook, Instagram, Snapchat'e. Ir iki kitos vasaros. Ate. Rekord paspaudžiu.